Garbė Jėzui Kristui. Šiandienos Evangelijoje Jėzus pasitelkdamas gerojo ganytojo palyginimą pasakoja apie savo meilę žmonėms. Kad geriau suprastume ganytojo įvaizdį, turime prisiminti, jog pradžioje išrinktoji tauta Izraelis buvo klajoklių piemienų tauta, negyvenamuose vietovėse piemuo praleisdavo dienas kartu su kaimenėmis. Tarp ganytojo ir kaimenės buvo užsimegzdavo stiprus ryšys. Ganytojas pažinojo kiekvieną savo avį, dažnai su jomis kalbėdavosi, o avys atpažindavo ganytojo balsą. Tai leidžia mums geriau suprasti, kodėl Dievas panaudojo būtent šį įvaizdį, kalbėdamas apie savo santykį su žmonėmis. Vėliau ganytojo titulas buvo pritaikytas ir karaliams, kunigams, vadovams. Tai iškreipė jo prasme. Ganytojo titulas ėmė būti tapatinamas ne tik su globa saugumu, bet ir išnaudojimu ar priespauda. Taigi greta gerojo ganytojo įvaizdžio atsiranda ir blogojo ganytojo samdinio įvaizdis. Dievas pranašo Ezekielio lūpomis kaltina bloguosius ganytojus ir kartu duoda pažadus, kad vieną dieną pats nusileis ir su meile rūpinsis savo kaimenėmis. Suieškosiu paklydusias, sugražinsiu išblaškytas, apfarstysiu sužeistas ir pastiprinsiu silpnas, o riebias ir stiprias sunaikinsiu. Viena sveikatos problemų turinti moteris piligriminės kelionės metu šventojoje žemėje netoli Betlejaus pamatė piemenis ganančius avių bandas. Ji nustebo pamačiusi, kad kai kurios avys ant galvų turėjo nedidelį šakų vainiką. Ganytojai moteriai paaiškino, kad taip jie pažymė sergančias ir silpnesnės avys tam, kad lengviau jas atpažintų ir būtų dėmesingesni. Ypač tuo metu, kai reikia šerti ar girdyti, piemuo priejas prie silpnesnės avies, lazda nutiesia kelią prie lovio su vandeniu ir maistu, kad ji galėtų atsigauti ir sustiprėti. Šis atradimas moteriai piligrimistėje buvo didelė paguoda. Ji suprato, kad Jėzus, gerasis ganytojas, ją ypatingai rūpinasi. Brangus bičiuliai, Dievas asmeniškai rūpinasi kiekvienu iš mūsų, visą žmoniją. Jis nepalieka mūsų vienu,
pasiklydusių pasaulyje ar visuomenėje, kuriuose galima vis labiau susipainioti. Jis nėra tolimas Dievas, kuriam mano gyvenimas neturėtų svarbos. Dievas mane pažįsta, jis manimi rūpinasi. Taip rašė popiežius Benediktas XVI. Jis mumis rūpinasi ne tik todėl, kad Dievas tėvas jam davė tokį įsakymą, bet ir kaip draugas. Jis tampa artimas per rūpestį, kuri mums rodo, kaip jis sako kitoje Evangelijos pagal Joną vietoje, jau nebevadiniu jūsų tarnais, nes tarnas nežino, ką veikia jo šeimininkas, jūs aš draugais vadinu. Dievas su meile rūpinasi kiekvienu iš mūsų lygiai taip pat, kaip draugas rūpinasi savo draugu, kaip geras ganytojas prižiūri savo avis. 23 psalmėje šis rūpestis nusakomas gražiais žodžiais. Viešpats mano ganytojas. Joje neapsiribojama vien ganytojų titulų, bet pridurjama, kad jis yra mano ganytojas. O geriausias ir visagali, kuris taip rūpinasi kiekvienu iš mūsų, tarsi rūpintumeisi tik juo vienu, ir taip mus visus prižiūri, tarsi kiekvienas iš mūsų būtų tau skirtas. Rašė šventasis Augustinas išpažinimuose. Aš gerasis ganytojas, aš pažįstu savasias ir manosios pažįsta mane. Pažinti tą prasme, kuri naudojama šventajame rašte, niekada nereiškia vien tik išorino žinojimo, kaip pavyzdžiui žinoti kieno nors telefono numerį. Pažinti reiškia būti itin arti kito žmogaus, mylėti jį. Turėtume stengtis pažinti žmonės Dievo būdu ir iš Dievo perspektyvos. Senovėje piemuo buvo savo bandos savininkas, o avis vienintelis jo turtas. Šiandien viešpats Jėzus nori mums priminti, kad mes esame jo avis, kad priklausome jam. Dievas nori, kad šiandienos Evangelijos žodžiai giliai įsiskverbtų į mūsų širdis. Jis nori, kad viena vertus patirtume gerojo ganytojo rūpestį ir švelnumą, teikianti mums ramybę ir džiaugsmą. Kita vertus, jis nori, kad žinotume, jog esame jam brangus. Jei esu vertingas Dievo geriausio eksperto akise, galiu tikėti savo vertingumu, gerbti ir priimti save su meile. Mes esame sukurti ne iš aukso ar deimantų, Dievas mus sukūrė iš žemės dulkių. Ir vis dėlto Dievas mus myli begalinę ir ištikimą meilę. Mes esame jam tokie brangus, kad jis
už mus atidavę savo vienantinį sūnų. Dievo pažadas iš Senojo testamento tapo tikrove, pranokstančia visus lūkesčius. Kristus daro tai, ko joks ganytojas, kad ir koks geras jis būtų, nebūtų pasiruošęs padaryti. Už avis aš guldau savo gyvybę. Brangieji, šią maldą už pašaukimo savaitę prašykime, kad Kristus, tikrasis gerasis ganytojas, padarytų visų kunigų širdis vis panašesnės į savo širdį. Dėkokime jam už vakar išventintus keturis naujus kunigus ir atkakliai prašykime daugiau šventų pašaukimų.